Antanas Kavaliauskas – vienintelis krepšininkas laimėjęs abu anksčiau vykusius Karaliaus Mindaugo taurės turnyrus. Žalgirietis džiaugiasi gerų šio sezono komandos žaidimu ir sako, kad viena to priežasčių – šachmatininkas Šarūnas Jasikevičius. Šitas sezonas yra geresnis tom, kad mes tikrai žaidžiam daug geriau. Mes nuo pat pradžių pradėjom tikėti trenerio tą visą sistemą. Ir tikrai tiek pradžia buvo geresnė, tiek tas pas vidurys, tai ypač tai gruodžio mėnesis tikrai buvo geras. Tai aš manau, sezonas tikrai yra labai puikus ir ypač kai, žinai, 5-4 dienas prieš Eurolygos rungtynės, kad jau yra soldautas, tai tiesiog tas papildomas upas vadinamas, žinai, ateiti čia ir žaisti. Ką Šaras šitai komandai duoda? Kas yra Šaras Žalgiris? Jisai yra tas vairininkas, kuris sustato visus į savo vietą. Jisai, žinai, man taip atrodo kartais, kai kas nors žaidžia šaškėmis, jisai žaidžia šachmatais. Žinai, jisai yra, atrodo, visus perpranta visų priešininkų žaidimą ir sustato tos žaidėjus, kad galim čia laimėti šitą mikrodvikovą, galima laimėti šitą mikrodvikovą. Ir iš to visko susideda rezultatas. Tos mažos detalės, kurios sudaro tą visą, sakykime, puzlę dėlionę. Žinai, jeigu vėlgi kažko nepadarai, išimi, jau tas paveikslas nebe toks gražus ir tobulas. Pirmą kartą Kavaliauskas Karaliaus Mindaugo taurę iškovojo 2016-aisiais su Vilniaus Lietuvos Rytu. Puolėjas sako, kad sostinės klubo sėkmė tą kart slypėjo pasiruošime. Mes labai stipriai ruošiamės tam, mes turėjom galimybę ruoštis, mes atrodo 6 savaitės tam ruošiamės, kadangi jau nebežaidėm Eurocup'e. O Žalgiris, man atrodo, buvo po sunkių rungtynių ir panašiai po sunkios savaitės. Taip kad mes tiesiog gal buvom daugiau pasiruošę tuo metu. Taurės varžybose tai yra 50-50 šansas, išeina žmonės užsimotyvavę, kaip pasme, all out ir panašiai. Kavaliausko teigimu, Žalgiris turnyrą pasitiks kaip vienas kumštis. Mes išeiname, žaidžiam, mes atiduodam save 100%. Bet jūs ir kaifuojat, man atrodo. Taip, žinoma, kai komanda, vėlgi komandos, ta atmosfera, tas viskas yra nereali. Visi su visais bendrauja, žinai, visą laiką nėra tokio, kad kivirčių būtų ar panašiai. Visi visą laiką vienas kitą palaikome. Taip kad aš manau, tas labai daug prisideda prie mūsų sėkmės. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.